Ir vanduo, ir mineralai, Taigi, mėlyje, aš su didžiausiu malonumu traukiuosi iš mūsų mini scenos ir perleidžiu ją Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatui Rolandui Rastauskui ir autorinių dainų atlikėjai Augustei Onai Šimulinaitei, o dainininkas slapyvardis yra Omška. Tai, mėlyje, scena, mini scena jūsų. Labą vakarą. Godotina publika. Gerbiami nacionalinės premijos laureatai, čia aš jau matau net trejetą. Niekada kvadratiniam Klaipėdos senamiesčio metre nebuvo tiek daug laureatų. Prieš paskaitydamas keletą tokių ramių ištraukų iš mano galva neramios knygos, norėčiau pasakyti keletą žodžių apie ją. 19 amžiaus literatūroje ypatingai madingas buvo epigrafo žanras, netgi aš sakyčiau, dažnas skyrius, jeigu jūs atsiversite kokio prancūzo romaną ar brito, jūs matysite epigrafą. Ir epigrafas iš principo yra na, jis, kaip sakoma, užduoda toną. Ar sukuria leitmotyvą netgi. Tai aš paskaitysiu epigrafus šitos knygos, kurie, na, iš principo nusako jos turinio plano, ne raiškos, bet turinio plano koordinates, turbūt taip reiktų pasakyti. Pirmasis epigrafas iš lenkų eseisto Vaclovo Kubackio knygos Liūdnoji Venecija. Ta knyga buvo kažkada išversta į lietuvių kalbą, netgi nežinia kodėl. Ji visiškai nepanaši į tą venecianą, kuri kaip žanras egzistuoja pasaulyje visą laiką, nes na, Venecija yra tokia snobizmo apogėjus. Jau aukščiau iššokti nėra kur. Tomas Treigys gali paliūdyti. Tai vat, ta Liūdnoji Venecija Kubackio buvo mano paauglystės tokia stalo knyga ir aš paskui studentams visada savo liepdavau ją skaityti ir žodžiu pabandyti prie tos venecijanos vienai par kitai prisiliesti. Manasis patyrimas negeras, rašo Kubackis. Jis moko, kad jeigu kas nors jau paspruko iš tėvynės, vis tiek dėl ko
tas turi iš jos sprukti visą laiką, neatsikvėpdamas. Odisėjui, palikus tėvynę, neteko jos nei išsiginti, nei išsižadėti. Ir vis dėlto, kaip sunkiai jis atkentėjo už tai, kad apleido Itakę. Antrasis epigrafas yra iš tokio irgi, na, mega snobo Žibunto Mykščio knygos Trys kelionės. Kažkada iš Baltos Lankos išleido šitą knygą, seniai, seniai, kur Žibuntas Mykščys, mūsų žinomas grafikas ir eruditas, gyvenęs Paryžiuje, aprašo savo ir jo mylimosios tris keliones į Veneciją. Šaltkalvio krautuvėje netoli fundamentą nuovi, nuperkame gaubtą mūsų vienišai Paryžiaus lemputei mėgamojo kambario palubėje. Forma graži, venecijietiška ir tokios kitur mūsų mieste nematyti. Ir paskutinis epigrafas yra nežinomo man visiškai personažo. Netgi ta pavardė čia neturi reikšmės, bet pareiškimas yra stiprus, nes visoje knygoje fotografija, nuotrauka irgi vaidina labai svarbų vaidmenį, kaip tam tikras įkaltis, kaip nuoroda į tai, kas buvo užfiksuota, tau nežina. Čia ta, jeigu prisimenate tą garsųjį Antonionio filmą Blow Up, tai vat ten staiga nuotraukoje, krūmose, didina fotografas ir išdidina lavoną. Ir kaip Britai turi tą savo garsiją idiomą skeletai spintoje, tai vat nuotrauka visada yra, albume yra tas skeletas spintoje. Ten galima pamatyti kažką, ko tau nereikia pamatyti. Ir žmonės, aš prisimenu senelę savo, kuri karpė jaunystės nuotraukas, atkirpdama kažką, išmesdama iš šiukšlių dėžę. Tie žmonės atkirpti jų tarsi nėra. Arba aš ten negraži, aš save irgi nukerpu. Ir žinome iš istorijos pamokų, kaip ten, sakytume, Sovietijos vadai išnuodydavo nužudytus savo bendražygius. Reiškia, nuotrauka, bet jų jau nebėra, jie yra retušuoti, dingę į nebūtį. Tai štai ką rašo tas žmogus, kurio pavardės aš čia neminėsiu, ne fotografija laikraštyje, o nuotrauka šeimos albume, štai pirminė praeities atkūrimo medžiaga. Vat faktiškai čia yra probleminis visos knygos laukas. Ar įmanoma grįžti į tėvynę? Žinome tą Katiliškio garsiją frazę išėjusiems negrįžti. Ir va tą klausimą čia sprendžia mano vienas iš herojų, Darius. Jis yra jaunas vaikinas, metęs studijas dailės akademijoje ir paskui įkandint savo mylimosios aktorės, kuri gavo vaidmenį rusų seriale, išvažiavęs į Maskvą. Išvažiavęs ir užstrigęs Maskvoje, bet vat tiesiog pandemijos įžengimo į Lietuvą metu jis nusprendžia grįžti atgal į Odisėjas grįžta į Itakę. Ir tada, ir vat aš paskaitysiu porą fragmentų, kurie yra susiję su būtent ta grįžimo iš Maskvos į Lietuvą, ten sukirčiuoti sudėtingi lietuviški žodžiai išskrydo. Nes, kaip žinote, kirčiuoti Lietuvoje turbūt moka kokie du žmonės iš 3 milijonų teisingai. Duksyk per 2 dienas palaikytas rusų pasijuto spastuose. Jeigu nepasipriešinsiu inercijos vėjui, kuris pučia man į nugarą ir neša kaip šapą, atsidursiu velniai žino kur, pagalvojo. Baisiausia vieta, žinoma, buvo Rusijos kalėjimas, kokį dar vakar matė seriale Žudant Jėvą ir kitose vakariečių smurtalose. Bet ir lietuviškas turbūt atrodytų ne ką geriau. Išties ne ką.
Artėjantis 23 sušmežavo ir kažkokia neaiški stotelė tarp sporto klubo ir naktinio klubo. Jis nejaukais bijojo, kad savigrauža gali tapti vienintelę savirefleksijos formą. Laikas bėgo greičiau už kokteilį šiaudelėje. Reikėjo kažkam ryštis, reikėjo tapti vos nenaujojų Simu Kudirka, antraip kelio atgal nebebus. Kai kurie Maskvos lietuviai atrodė puikūs ir įdomus egzemplioriai, tačiau už stiklinės sienos tapti vienu iš jų, negu gyvų, jis prisiminė dėdės Diską, kuris jau po emigravimo kartą ištarė jo paauglišką protą nutvilkiusius žodžius. Jūsų per mažai, kad leistumėt savo išsivaikščioti. Tokios mintys ir pamišusios bitės spėtėsi virš jo nuolat gatvėse, užstalėse, metro, madingose kavinėse, tose žanžakose ir technikumuose, kur staiga išgirsdavai bylojantį kokį celebrity, dvasingai seilėdamasis dramblio svorio tešlius, skelbdavo eilinį rusų padėties bei išeities manifestą. Po Stalino atėjo atlydys, po Brežnevo persitvarkymas, o štai po Putino ir vėl Putinas. Jokių vertybių, jokių tabų, tik nesibaigiantis visų karas su visais, kurio metu turčiai turtėjo, o protingesni ar tiesiog apsukresni bėga iš skęstančio laivo. Ir niekas to smirdančio kašaloto jau nereanimuos, ponai prisiekusiai. Kai kurie dar jūs pažįstami, vaikščiodavo į mitingus, rizikuodami atsidurti ligoninėje, daboklėje, teisme, jis nesiveldavo į nesibaigiančias jų diskusijas sistemos tobulinimo klausimais. Tik nuo to susilaikymo būdavo dar sunkiau, pasijūsdavo svetimas, netikras, nereikalingas. Tyčia nesimokė kalbos, bet jį pamažu vis tiek smelkėsi pro visas poras ir ilgainiui susisuko lizdą jo galvoje. Rusiški žodžiai ir posakiai ėmė išstuminėti atsineštuosius su motinos pienu ir pramaišiui su anglicizmais ardė mąstymą, daužė pasaulio įsivaizdavimą ir paveikslą į druskus. Seksas padėdavo užsimiršti, tuvės čia atrodė kaip japonės, sibirietės kaip prerijų indienės, su milijonierių žmonom ir TV laidų vedėjom silikoniniais papais nesidulkino iš principo. Ir tai ko gero buvo jo vienintelis politinis gestas, netgi išsiverčiant be būdvarčio radikalus. Maskvoje apie išvykimą žinojo tik jo saugomo būto mažojoje gruzinų gatvėje šeimininkai gyvenantys Paryžiuje. Beveik metus Darius sažiningai maitino žuvytes akvariumuose, jo geriausio draugo laukė liūdnesnė lemtis prižiūrėti vivariumą, laistė gėles, ir retkarčiais nugerdavo gurkšnį kitą iš rinktinių butelių bare ant ratukų. Išvykimo dieną šeimininkai atsiuntė giminaitį raktų, tad valdžios perdavimas praėjo sklandžiai. Iš vakarysiai jis buvo sukvietęs keletą bratanų, alubarin prie tarybinių lietuvių širdžių į tokios mielos Baltarusijos stoties. Tie greitai kaušo, ėmė kabinti padavėjas. Daša, palaikyk bokalą tarp papų, duosiu dolerį ir svaidytis krevetėmis. Drabužius jau buvo mažne išdovanojęs, tėvo priesaka sugrįžti tik su kreditinė marškinių kišenėje, įgyvendinti buvo kiek sunkiau, nes ant jų gulė džinsų švarkas, o ant švarko juoda karinė trijų sluoksnių miltek striukė. Krepšyje šalia apatinių gulėjo dovanos mamai, smėlio spalvos prada paltas ir juodom raidėm išmarginti balti Sergio Rossi, netrukus pasimirs nuo to paties. Bateliai iš naujos kolekcijos. Į vienos priplaukusios akcionistės padovanota užrašų knygutė švitrinio popieriaus viršeliais, kramtydamas pieštuką, persirašė 20 telefono numerių, o patį aparatą išmetė į jausio sūdę ir išsink nusipirkęs naują, po poros dienų tapo ežio klientų Vilniuje. Pusę paskutinės nakties su breath gabalais ausinėse kursavo maršrutų mėgamasis, valgomasis, terasa ir atgal. Ryto užsimaukšlinės goptuvą dar pasivažinėjo žiedinę metro liniją. Renskis išlipdavo ir laukdamas kito traukinio, uostavo svaigų ant bėgių kelios skaldos nusėdusio tepalo kvapą.
Jeigu ir norėjo ką nors išsaugoti atmintyje, tai ne tą stalininį stočių dekorą, ne požeminių liaudės rūmų, nerudėjančių plienų ir rausvų rodonitų padengtas kolonas, o tą savižudybei provokuojantį troškų vienatvės ir neišsipildymo kvapą. Nejauti nieko, nei svorio, nei kojų, nei žmonių ar daiktų kampų, į kuriuos vis nelauktai atsitrenkdavo, esu tik tuščias, nikeliuotas niekelis. Kartoju savo, toji lunatiška būsena neapleido ir Minsko oro uosto tranzitinėje zonoje, kur toliau su juo į Vilnių skrendantieji atrodė kaip užaugę tuose pačiuose vaikų namuose, su vienodai nuožme pusiau kunigo, pusiau žudiko išraiška kramėse. Kai kurie buvo įgyję aplika kelių pastebimo zekiško saltumų. Mūsiškiai bandė nusišypsot mintise, bet netrukus ir vėl paniro dueto aron garsų jūron ausinėse. Ir paskutinės mažytis gabaliukas, leidžiantis solistai atsistoti, leisiantis solistai atsistoti. Tai aš jau grasiu. Kažkur. Dar nevarau, bet jau labai greitai. 4 ryto. Išskydęs apkvaitusių žmogystų pulkas vis dar blaškėsi Venecijos labirinte. Darius ėjo apgraibom palei kanalą, netrukus atsitrenkė į didesnį, kurio pirmyn atgal plaukėjo iliuminuoti laiveliai su dainuojančiais ir šokančiais pasakų suaugusiems herojais. Teko pasukti atgal, atpažinti tiltą, kurio dar taip neseniai lėkė žiūrėti fejerverko į San Marko, neišvengiamai išblaivėti ir vėl pasiklysti ir taip, kaip sakydavo dėdė Brunonas, ad libitum, ad chujabitum, pataisydavo Brunoną dėdė Zdyska. Dieve, kaip norėčiau dabar būti su jais, pagalvojo Darius. Jo nečiugino nei šventiškai apšviesti rūmų fasadai, nes mes jau žinom, kas gyvena viduj. Tada įjungė telefone navigatorių ir po gero pusvalandžio atsidūrė antrosios didžiausios Venecijos aikštės Santa Marija Formosa prieigose. Čia turėjo švartuotis jo kateris. Artėdamas prie bažnyčios, išgirdo skaidrų merginos balsą. Pirmą akimirką pamanė, kad pasivaideno. Bet antrą jau žinojo, kad angelas iš tiesų gėda lietuviškai. Apie jas pusapvalės vaidokliškas sienas vėl atsidūrė prie vandens. Krantinėje aplink nedidukę merginą su gitara būriavosi tokie pat jauni atvejai. Darius prasibrovė artyn ir įtempęs klausą gaudė kiekvieną dainininkės žodį. Apsivilkau gedulų tamsiu ir niekaip nebenusirengsiu, niekam nebeparodysiu savo pabalusios saudos, paslėpsiu savo kaitrą nugesintą. Aušų šiltas, pirmosios naujųjų metų 2020 dienos rytas. Darius neiškart suprato, kad verkia. Ir jeigu kas atsispindėjo ašaroje, tai ta dainuojanti didžiakė baltasienės bažnyčios fone. Jos balsas, vos, priminė tėvų dievino mastyną Nordenstam. Ranka nejučia sugraibė spinelę, paskui jis nusikabino nuo kaklo grandinėlę su rakteliu, atsisegė diržą ir atrakinę skubrinę, ištraukė gumelę persmauktą banknotų ploštelį. Tada žengė į rato vidurį ir staigiu judesiu sugrūdo pinigus merginai striukės kišenė. Į tą bedainuodamą linktelėjo, bet Darius jau buvo dingęs. Šito meno galėjo pamokyti, kad ir Romos kišenų vagius.
Bet ačiū Rolandui už jo skaitimą, ačiū labai, kad baročiai pasikvietėt kartu pabūti šioje šventėje, labai sveikinu jūsų su 30-mečiu. Ir toksai smagus sutapimas, mano senelio Šarūno Šimulino paroda čia ką tik buvo. Tai vat mes taip apsikeičiam, pašventinam naują parodą ir šią šventę gražią. You, me,
Kalbėjom, kad muzikinis išstojimas yra gryniausias apsinuoginimas. Tai šiandien dar ir balsas mano apnuogintas yra, neturiu jokių efektų jums. Nuogas balsas, bet turiu savo užnugarį. Aš esu šimtmečio rūbas, aš esu skrajojantis kūnas, aš esu spindintis rūmas, aš esu liepsnojantis krūmas, mano gijos iš aukso siūlų. Sakti iš širdžių auksinių, mano krūtinė lygi aukštumų, mano pirštė tarp aukščių, mano salės auksinės, mano krištolinės upynės, mano šakos ugninės, mano šakos ugninės, aš esu šimtmečio rūbas, aš esu skrajojantis kūnas, aš esu spindintis rūmas, aš esu liepsnojantis krūmas, aš esu šimtmečio rūbas, aš esu skrajojantis kūnas, aš esu spindintis rūmas.
pasaulio vadinai, kai jie surėdėlė saltojų senai, aš padėsiu prie kojų mūsų senai, mėlasas į mane, ai darų vandai, aš jie surėgi kraštą pasaulio vadinai, trees.
can feel an ending. Hope to wake up at peace on the sunny side. Asmenukė su skaitytoja, tai tekstas, kurį aš kažkada parašiau moterų žurnalo jubiliejui, čia jis yra.
patiuninguotas. Jame aš aprašinėjau susitikimą, tiesiog prasilenkimą tiksliau su idealiaja skaitytoja. Kadangi grožinė literatūra, kaip jūs visi puikiai žinote, skaito tik moterys. Vyrai skaito memoarus, kartais kokį istorinį romaną, generolų dienoraščius ir panašiai. O štai grožinė literatūra yra moterų valda ir mes gyvi esame tiek, kiek jos teikiasi atkreipti į mūsų knygas dėmesį. Ir štai tas susitikimas su idealiaja skaitytoja pasibaigia štai taip. 4 metrai tarp mūsų niekada neištirps, jie tuo jums augti ir daugintis, nes tau visiškai nebūtina žinoti mano įpročių ar įdeidžių, savato mano tinginio grafiko, mano senų meilužių, jaunystės nuotraukų, podulkėtų stiklų ar neištrintų, naktinių šaukinių iPhone'e. Galėčiau paprašyti asmenukę su skaitytoja, bet kažkodėl tik suvapu, vis tiek kažkur esu jūs matęs. Įžiūri nepatikliai, bet su meilė, ta con amore, ištatuiruočiau be gailėšio po kaklų vietoj perlų vėrinio ir paprašyčiau to paties gražos. Kažkodėl bijau žiūrėti ją į veidą, matau ten visas, kada nors išgirdusias mano keistus pasažus, čia pat sudūštančių ir vėl sukimbačių žodžių derinius tą meloso erosą, tad leis man džiazo korifėjai, tuos 4 milimetrus, tad leis man saulės kliošai ir menulio kaliošai, jau nusigrėžiau pirmas, jį dar minčikuoja, bet ir kitoje eis permato mane Andrė, šviesos raute, liauna, liena, debesų fone, ką tik parodžiusi, kaip nesungu įsismelgti į mano odą, į mano balsą, į mano sielą, taip, kol jis skaito mane, tol aš iš tiesų esu gyvas, aš jūs skaitau, o aš jums rašau. Štai ko nespėjau pranešti, kad ir darau tą dabar mano balsas popieriuje jūsų niekad nemes, nepaliks, nekamos, kaulinamas kasdienio ištikimybės patvirtinimo. Miegokit savo su kitų autorių knygomis į sveikatą. Tik nesakykit to man niekada. You can buy the book. You can buy the book. Ačiū, mielas Rolandai. Iš tiesų, aš tikrai visus kviečiu įsigyti Vando Stasko naujausią knygą. Ji pas mus kainuoja 10 eurų. Visuose knygynuose jį kainuoja tikrai brangiau. Ir be autografo. O jūs čia galite jūs gauti tiesiog 2. Klaipėdoje niekur nepakuota. Tuo labiau. Tai žodžiu, naudokitės pro knygų, kaip matote, yra labai labai nedaug. Kas pirmesnis, tas gudresnis. O visus kitus kviečiu vėlgi nuoširdžiai pakilti nuo mūsų kėdžių, kurias mes truputėlį turėsim perstumdyti. Atsikvėpkite, atsipalaiduokite, atsigaivinkite ir laukite Klaipėdos kultūros magistro Beno Šarkos performanso. Pailsėkite. Ir švęskite. Ačiū.